Paskutinis Voltas Medaris taurės etapas. Kovo 11 dieną. Einam pakalbinti sportininkus, ką galvoja apie Voltas Medaris taurę. Arūnas Gliaudelis. Senas vilkas, senas atletas. 40 metų man suėjo šiemet. Aš labai apgailestauju dėl to. Vidutinio amžiaus krizė. Todėl draugų paragintas vėl atsisėdo ant trekinio dviračio. Trekį ant trekinio dviračio sėdėjau. Aš iš tikrųjų buvau užsėdęs, kad ten pernai gal 30 minučių, kol nepradūriau padangos, o lenktynės važiavau turbūt du pirmais. 200 metai, pirmą kartą mediniam trekį lenktynės, pirmą kartą su šita komanda, pirmą kartą ant ragų atsigulus po 21 metų. Nu, žodžiu, daug pirmų kartų. Tai va, dar laukia olimpinis sprintas ir manau, mano pasirodymas šiandien bus baigtas. Ką galvoji apie Voltas Medaris taurę? Labai džiugu, kad iš vis atsirado toks renginys, nes iš tikrųjų potencialas treko yra didžiulis. Išnaudotas būdavo jisai minimaliai. Tai ačiū organizatoriams, ačiū Darijui, kuris yra vedantysis viso šito reikalo. Vilkas, pavadinkim taip. Ir ką, nu toms jeigu ties metais darys, aišku, reikės rimčiau pasižiūrėti šitą visą reikalą. Tai dalyvausim. Einam, pakalbinsim dar Darių. Voltas Medaris taurės renginio organizatorių. Kaip sekasi? Labas, gerai sekasi. Praėjo dvi pirmos rungtys. Kaip tau po dviejų rungčių? Gerai, labai. Nevėmiau, labai gerai. Ar patinka trekę važiuoti? Labai patinka. Dėl to iš meilės trekui mes ir organizuojam šitas varžybas, kad ir kitiem perduot šitą meilę. Žinom, kad šiandien yra paskutinis etapas. Ar ateityje yra planuojama kartuoti tokius renginius? Taip, ateityje kartuosim, didinsim, gal net daugiau etapų, nes ir iš užsienio susilaukiam, nu, Latvijos estai norėtų prisijungti. Tai aš manau, jeigu bus poreikis ir didinsim, ir ilginsim, ir daugiau visko bus, daug daugiau. Super, ačiū Dariau. Kaip sekasi? Gerai sekasi, puikiai. Paskutinis etapas liūdna, bet ką padarysim. Ar patinka formatas Voltas Medaris taurės, kada važiuoja ir mėgėjai, ir sportininkai? Kadangi niekas geriau dar nebuvo padarę Lietuvoje, tai aišku, labai patinka. Taip, ačiū Voltas Medaris už surengtas varžybas ir toliau taip darykit sėkmės. Jei, pakalbinam Olivę, labas. Labas rytas. Kaip sekasi? Nu, man dar tik rytas, tai nekaip. Ar prasiminėjau trekę? Trekę ne, bet ant staklių. Atėjau pažiūrėt, kaip jūs prasiminat. Ar patinka žiūrėt, kaip mina mėgėjai, jaunimas ir visi kiti čia vietoj? Labai patinka. Norėtųsi, kad daugiau būtų drąsuolių, daugiau merginų. Labai džiaugiuosi, kad šiandien startuos merginos. O tu startuosi pati? Taip, po pietų duosiu kaulus vyram. Ar tilpsiu? Jaunimas, treką atradot gana nesenai. Papasakit, kaip, ar patinka? Nu, trekas buvo atrastas jau senai, jau pas trenerį, kai pas Vytautą Juknevičių treniravausi nuo jaunučio amžiaus. Bet dabar buvom pristabdę ir dabar federacija ir treneris Dimitrijus va padėjo grįžti atgal į treką. Ar patinka? Dar sunku sakyt, dar reikia daugiau laiko praras, bet nuskiriasi nuo plento. Renginys tai labai gerai yra, nu, visai dviršių bendruomeniai, tai 5 etapai, tai iš vis super, daugiau pasitreniravimo. Kaip manai, kas laimės? Už Justas Beniušis. Tikrai? Taip. Pakalbinsim po to ir Beniušį. Ačiū tau. Prašom. Tai ką startuosi šiandien, Dominikai? Šiandien startuosiu komandinį sprintą. Su kuo startuosi? Su Žygimantu ir Aivaru. Kelintas startuosi? Pirmas. Ar lauki starto? Lauki. Gerai, sėkmės tau. Ačiū. Turim Justą, didelis. Mes važiuojam ratais ant parketo. Važiuojam kad ir valandą, bet vis tiek ten pat esam. Niekur nenuvažiuojat? Niekur nenuvažiuojat. Kad ir kiek tu čia važiuosi. Ratą gali važiuoti, niekur nenuvažiavai. Du gali važiuoti, niekur nenuvažiavai. Gali valandą važiuoti, niekur. Čia kalbinam, prieš tai jaunolis sakė, kad potencialus lyderis šių varžybų esi tu. Kas dabar yra lyderis? Kmeliauskas dabar yra lyderis. Kelintas tu? Arba antras, arba trečias. Ar laimėsi šitas varžybas? Taip. Šaunolis. Ar patinka Voltas Medaris taurė? Patinka Voltas Medaris taurė. Voltas Medaris taurė yra vo. Labą dieną, ar galim pakalbinti? Tai geriau savaitgalį praleisti treke varžybose ar žaisti kompiuteriu? Varžybose. Kas patinka varžybose? Viskas. Viskas? Viskas. Ar važiavai, startavai? Taip. Kokios rungtys? Visas, kurios buvo ir sprinta, ir komandinė persikėjimą. Kaip tau šiandienos varžybos? Ar esi nusiteikusi startui gerai, stipriai?
esu nusiteikusi linksmai, bet kažkaip dar ir susikaupti bandysiu. Kas jūsų komandą sudaro, kokie atletai? Gintarė Gaivenytė Mikalajūnė. Olimpietė, taip? Taip, aš ir... Ir tu olimpietė? Taip. Aurimas Varna? Aurimas Varna, ne olimpietis. Tai gerai. Vienas vaikinas ir dvi merginos. Tai kokie siekiai? Ką žinau, laimėti, ką čia? Ar patinka šios varžybos? Patinka. Pirmą kartą startuoji, taip? Taip. Ar buvai pažiūrėtus važiavusi? Buvau, visada. Toks formatas rengiamas pirmą kartą Lietuvoje, kada startuoja visi ir mėgėjai, ir komercinės realiai varžybos treko. Ar manai, kad tai yra gera idėja ir tai reikėtų tęsti? Žinoma, manau, kad reikia išnaudoti treką turimą, reikia įtraukti ir mėgėjus, ir elitą į tas varžybas, nes visiems jų reikia. Tai tikrai labai labai faina ir labai graži iniciatyva, gera iniciatyva. Gintarė, labas. Labas. Papasako, ką tu čia veiki? Nieko, linksminuos. Atėjau per smagiai praleisti laiką. Pasilgai treko? Pasilgau. Kada paskutinį kartą startavai varžybos? Prieš 8 metus. Oho, tai kaip tu sugalvojai dabar važiuoti šitas varžybos? Draugai įvėlė į tą. Kokie? Nepažįstu. Volto. Tai visa ta taurė padaryta iš draugų ir draugai startuoja. Taip, bus smagu. Mėl nebaklausiu, kokio dydžio kompenzą užsidėjai. Stojam. Silvo, kas matavo. Kokio dydžio kompenzą užsidėjai? XS'ą. Oho. Vietiniai, taip, vietinius pakalbinsim. Labą, Arminas. Tai minat treke, dažnai? Dažnai. Ar visus etapus startavot? Visus. Padeda namų sienos minti varžybas ir siekti rezultatų? Padeda, ateina draugų, pašaukia, parekia. Padeda. Ką klausai per ausinės tokias didelės? Darudė. Labai patinka, tik labai sunku. Komandinis persiekimas, labai trūksta sveikatos ir ištvermės. O tai kur padėjai sveikatą ir ištvermę? Juk daug treniruojasi, mini, kojos kūstos, ne kaip pasmėgėja, viskas yra paruošta. Tai kame problema? Tiesi iš stovyklos, iš lėktuvo naktį, pavargęs, išsekęs. Va čia ir padėjau tikriausiai. Brolis liepė atvažiuoti ir sudalyvauti. Bet nesigaili, kiek suprantu. Ne. Supratau, ačiū tau už atsakymą. Kaip rytė. Kur after partys? Riverside. Yeah!